Okay. So, good evening, everybody. Labas vakaras visi. And welcome to this very international meeting. Sveiki susirinkę į šį tarptautinį susitikimą. It's a huge honor for me to be invited to speak to you today. Man yra didelė garbė būti šiandien pakviestam šnekėti jums visiems. And Artur is building a fantastic organization in many countries. Daiva su Artūru kuria neįtikėtiną organizaciją daugelį šalių. And it's a great honor to be with you today in their name. Ir yra didelė garbė būti jų vardu ir šiandien kalbėti. The concept that we're going to be looking at today Idėja, kurią šiandien peržvelgsime, is amazingly ideal for these uncertain times. yra neįtikėtinai ideali šiais neužtikrintais laikais. Before the virus began, it was always a great idea to have a plan B, a second form of income. Prieš prasidedant virusui, tai visada buvo gera idėja turėti planą B arba antrą pinigų šaltinį. Ever since the virus hit the world, and I think we all experience that even the biggest companies are in trouble. Nuo tada, kai virusas pakirto mūsų pasaulį, manau, net didžiausios įmonės tai pastebėjo. Today, to have a second line of income Šiandien turėti antrą pajamų šaltinį is a luxury. yra prabanga. It's like a lifeboat on a sinking ship. Tai lyg gelbėjimosi liemenės skęstančiame laive. So what I'm going to do is I'm going to cover three areas. Taigi, šiandien aš jums pasakosiu apie tris sferas, tris planus. One is how to make some serious money. Vienas yra kaip pasidaryti gerų pinigų. Two is how to have enough free time so you can feel like you're living, not just existing. Antras yra kaip turėti pakankamai laisvo laiko, kad jaustumėtės, jog ne tik egzistuojat, bet ir gyvenate. And thirdly, something that most people dream about, Trečias, tai tik apie ką kai kurie žmonės svajoja, to have a secure future. tai turėti saugią ateitį. We hear so much about new reality today from all the media. Šiais laikais mes girdime apie realybę, daug labai apie realybę iš visos socialinės medijos. And you hear that so many times Ir girdite, kad taip dažnai that nobody is actually explaining to you what the new reality will be. Niekas iš tikrųjų nepaaiškina, kas tai yra per realybė. So today what we're going to do is we're going to do an exercise in pure financial logic. Šiandien atliksime pratimą, kuris bus susietas su ties piniginė logika. Something that is so logical that it's almost impossible to argue with it. Kas yra taip logiška, kad su tuo neįmanoma ginčytis. I'm going to use some slides to help explain the concept. Aš naudosiu skaidres, kad jums būtų paprasčiau paaiškinti. I'm going to go across to my presentation. Dabar parodysiu jums savo prezentaciją. And the word strategy is absolutely critical in any serious activity. Ši strategija yra tiesiog būtina bet kokiai rimtai veiklai. When you are prepared to do something that has to function into the future, Kai jūs ruošiatės daryti kažką pasiekti ateityje, you need a strategy. jums reikia strategijos. What we're going to look at is financial control and time freedom. Šį kartą pažiūrėsime į finansų kontrolę ir laiko. I don't believe that anybody would have a problem if they had more financial control and more time freedom. Ir manau, niekam nebūtų didelė bėda, jeigu turėtų daugiau pinigų ir daugiau laisvo laiko. So why don't we have that already? Kodėl mes dabar to jau neturime? Maybe we don't have a strategy to achieve that. Galbūt mes neturime strategijos, kad tai pasiektume. If life was to be much better for you, which of these things would be important to you? What would you need? Jeigu norėtumėt geresnio gyvenimo, ko jums reikia? Would extra income help you? Ar daugiau pinigų jums padėtų? Maybe owning your own business, being the boss rather than the worker. Galbūt norėtumėt turėti savo verslą ar būti pats savo vadovas, negu kažkam dirbti. If the money is good, would you maybe like some more free time? Jeigu turite daug pinigų, galbūt norėtumėte daugiau laisvo laiko. Personal development is without a doubt the most intelligent investment that you can make in your life.
Asmeninis augimas turbūt yra pati geriausia investicija, kokią galite padaryti savo gyvenime. As you learn more about yourself and about life, you make fewer mistakes. Kai daugiau sužinote apie save ir apie gyvenimą, padarote tiesiog mažiau klaidų. So with the same energy, you go forward much faster. Taigi su ta pačia energija einate toliau, kur kas greičiau. Helping others is very, very nice. It's very humane. Padėti kitiems yra labai malonu ir humaniška. But when you can't stand up properly yourself yet, how can you help other people stand up? Bet kai negalite pats tinkamai atsistoti, kaip galite padėti atsistoti kitiems. Meeting people is an interesting point. Susitikti su kitais žmonėms yra įdomu. The more people you know, the quicker you can find a solution to any problem. Ir kuo pažįstate daugiau žmonių, tuo greičiau galite rasti sprendimą kažkokiai tai bėdai. If you have a car problem and you know a good mechanic, Jeigu turite bėdų su mašina ir žinote gerą mechaniką, or if you have a dental problem and you have a friend of yours is a good dentist, jeigu turite problemą su dantimis ir turite draugą, kuris geras dantistas, life is so much easier when you know the right people. gyvenimas yra kur kas paprastesnis, kai žinote tam tikrų What žmonių. about a secure retirement fund? O kaip dėl gero gyvenimo senatvėje ir pensijos? Wouldn't it be fantastic to know that you can spend all your money doing whatever you want, and then when you retire, you've got more money? Ar nebūtų nuostabu žinoti, kad dabar leidžiate pinigus kur tik norite, o pasenę vis dar turite pinigų? Most people would like to help their children have a better life. Dauguma žmonių norėtų padėti savo vaikams turėti geresnį gyvenimą. But in most cases, that's not even possible. Today, parents don't leave inheritance, they leave a debt. Bet šiais laikais tai yra labai sudėtinga ir dauguma tėvų savo vaikams nepalieka pinigų, jie palieka skolas. So what if you could choose any two of those? Tai jeigu iš tų išvardintų galėtumėte pasirinkti bet kuriuos du. Think, which two would you pick to improve your life? Pagalvokite, kuriuos du pasirinktumėte ir jeigu galėtumėte pagerinti savo gyvenimą. And ask yourself a question. Why don't you have them after the education, after the work that you've done? Ir dabar paklausite savęs, kodėl vis dar to neturite po to, kai gavote išsilavinimą ir po šitiek darbo, kurį įdėjote. This is something that you're going to find an answer to during our presentation. Tai yra kažkas, į ką rasite atsakymą per mūsų prezentaciją. Your income. What will provide your income in 5 years, 10 years, 20, 40 years? Dabar pagalvokite, iš kur jūs gausite pinigų per ateinančius 5, 10, 15 ar 20 metų. Will you be employed? Ar vis dar dirbsite? Now, you know, the artificial intelligence is taking a place of work in so many different activities. Dabar robotai ir išmaniosios sistemos perima darbus iš paprastų žmonių visame pasaulyje. People are employed when they're young, but they're less employed when they're older. Ir dauguma žmonių dirba, kai jie yra jauni, bet kur kas mažiau žmonių dirba, kai jie pasensta. But the reality is we're all getting older. O realybė yra, kad mes visi pasenstame. Maybe you'll be running some sort of a business. Gal turėsite kokį nors verslą. But what kind of business? Bet kokį verslą. What will be needed by the market in 5, 10, 20, 40 years? Nobody knows. Ko pasauliu reikės po 5, 10 ar 30 metų? Niekas nežino. Real estate is an interesting activity. Everybody needs a home. Nekilnojamas turtas yra įdomi veikla, nes visiems reikia namų. But to start in that business and invest in real estate takes a lot of money before you can begin. Bet pradėti verslą nekilnojame turte, jums reikia labai didelio kapitalo pinigų. The best way to do it is to win a lottery. Geriausias būdas užsidirbti pinigų yra laimėti loteriją. All you need is 6 numbers and you're rich and free. Viskas, ko jums reikia, tai tik 6 skaičiai ir jūs turtingas ir laisvas. The problem is which 6 numbers? Bėda, kad niekas nežino, kurių 6 skaičių. About the stock market and shares. O gal jūs norite pirkti akcijas? The characteristic of the stock market is that it goes up and it goes down. Didžiausia akcijų problema yra, kad jos važiuoja arba aukštyn, arba žemyn. And for those who have played a little bit on the stock market, they realize that there is no guarantee of anything. Ir tie, kurie bandė užsimti akcijomis, supranta, kad nėra jokių garantijų.
Maybe the government will look after you. Galbūt vyriausybė jūs prižiūrės. But those people who believe that are going to get a very, very uncomfortable surprise. Bet tie žmonės, kurie tuo tiki, jūsų laukia labai nemaloni staigmena. When you look around, businesses have been operating for hundreds and thousands of years. Kai apsidairote aplinkui, daugybė verslų vyko šimtus tūkstančių metų. But recently, a completely new philosophy of business has shown to be super successful. Bet pastaruoju metu visiškai nauja verslo strategija pasirodė kur kas naudingesnė. Companies like Uber, Facebook, Alibaba, Amazon, Airbnb, Kompanijos kaip Facebook, Amazon, Airbnb, they are a completely new shopping system. jie yra visiškai nauji verslai. And you can also run a business in that style if you have the right facts. Ir jeigu turite tam tikrus faktus ir žinias, jūs galite taip pat turėti tokį verslą. In this kind of business activity, you don't need capital. Šiame versle jums nereikia daug pinigų. You don't need workers. Nereikia darbuotojų. You don't need to run to the bank for a big bank loan. Nereikia bėgti į banką, kad išsiimtumėte paskolą. You don't have heavy costs every month. Neturite didelių išlaidų kas mėnesį. You don't need warehouses or shops or trucks. Nereikia sandėlių ar parduotuvių ar darbuotojų. And you won't have any debt. Ir neturite jokios skolos. Now, when I met this business almost 30 years ago, Ir kai atėjau į šitą verslą prieš 30 metų, I couldn't believe that something like that is possible. aš negalėjau patikėti, kad kažkas to yra įmanoma. I had two successful companies in Australia. Turiu du sėkmingus verslus Australijoje. I had a jewelry manufacturing company in Melbourne. Turėjau juvelyrikos verslą Melvine. And I had a hotel in the ski area in the mountains. Ir turėjau viešbučių verslą kalnuose. They were what I considered to be real businesses. Ir aš maniau, kad tai yra tikri verslai. Serious investment, Didelės investicijos, serious competition, dideli sunkumai. I had to have workers. Turėjau darbuotojų, I had to have a relationship with the bank. turėjau santykius su banku. And I did not sleep very well at night, even though we were making very good money. Ir naktį miegodavau labai prastai, nors uždirbdavau nemažai pinigų. So when somebody came to me and said, look, $60 and you can start your international business, I laughed at them. Tai kai kažkas atėjo pas mane ir pasakė, kad gali pradėti verslą su $60, aš pasijuokiau. I thought that they thought that I was stupid. Aš galvojau, kad jie galvojo, kad aš esu kvailas. But when I investigated deeper into what this really is, Bet tada aš pasidomėjau šiek tiek giliau, kas tai yra. personally, I was shocked how intelligent it is. Asmeniškai aš buvau priblokštas, kaip viskas yra protinga. So when we look at the traditional market system that you and I grew up in, Tai kai pasižiūrime į tradicinę sistemą, toj, kurioje mes užaugome, here is a line which represents traditional market model, where there's the factory, the truck, the warehouse, the truck, the shop, and you, the client. tai viršuje matote šiandienos normą, kas yra, kaip sukurti verslą. Tai yra tiekėjas, kelias iki sandėlių, kelias iki parduotuvių ir klientas. That's the world that you and I grew up in. Tai yra sistema, kurioje jūs ir mes užaugome. We went to school, Kai ėjome į mokyklą, we got our diplomas, gavom savo diplomus and we stepped into this world, ir įžengėme į šį pasaulį. and we took our income to the shop. Pasiėmė savo pinigus ir ėjome į parduotuvę. Some of the money stayed in the shop, some of the money went to the warehouse, and some of the money went to the manufacturer. Kai kurie kažkur pinigų dalis ėjo į parduotuvę, kita pinigų dalis ėjo į sandėlius, o kita pinigų dalis ėjo tiekėjai. Some went to transport, some went to advertising, Kai kas ėjo į reklamą, kai kas ėjo pervežė. and a very small amount paid for the product. Ir labai maža dalis ėjo sumokėti už produktą. So when you spend €10 or €100, you think that you're buying a product for 10 or €100.
Tai jeigu išleidžiate 10 arba 100 eurų, jūs galvojate, kad perkate produktą už 10 arba 100 eurų. But you're really buying the product for probably less than 40% of the money that you're spending. Bet jūs turbūt perkate produktą už mažiau nei 40% pinigų nei išleidote. So there is an income tax that everybody pays before they get their money. Ir yra dar tokie mokesčiai, kuriuos reikia sumokėti, kai gaunate savo pinigus. And everybody complains about income tax. Ir visi apie juos skundžiasi. But after you get your money and you go shopping, the market tax is more than 60%. Bet kai einate apsipirkti ir už prekę permokate 60%, If you have to pay €100 to get €40 of product, that's a bit uncomfortable. ir niekas nesiskundžia, o jūs turite už 40% vertės produktą mokėti 100 eurų. It's not comfortable for the manufacturer and it's not comfortable for you. Tai nepatogu nei gamintojui, tai nepatogu nei jums. The model that we're going to offer you today Modelis, kurį mes jums šiandien pasiūlysime, connects you and the manufacturer as partners. Sujungia jūs ir tiekėją kaip partnerius. Because those are the two most important things in the market. Nes tai yra bene du svarbiausi dalykai. The product and the money. Produktas ir pinigai. Now, when the two partners join, Ir kai du partneriai pradeda veiklą, they don't lose the 60%. jie praranda 60%. And it's available to them, both. Ir nors jie galėtų tai gauti. Now, because they're partners, they should share it 50-50. Kadangi jie partneriai, jie turėtų tai dalintis 50%. But in this business model, Bet šiame verslo modelyje the manufacturer says, I want to give you 60%. tiekėjas sako, kad aš jums atiduosiu 60%. Now, this is a general structure, Tai yra tokia struktūra. but think of how much money you've spent in all of your life. Dabar pagalvokite, kiek pinigų išleidote per visą savo gyvenimą. And if 60% could be available to you, that would be a lot of money, wouldn't it? Ir jeigu galėtumėte atgauti 60% visos tos sumos, tai turbūt būtų nemažai pinigų. Well, the old money is gone, not available anymore, but the money that you will spend from today onwards does not have to disappear so badly as the traditional model. Bet tie seni pinigai jau yra dingę, tačiau jie yra praeitie, tačiau nuo šiandien, ką išleisite, jūs turite galimybę atgauti tuos 60%. So let's have a look how it works. Pasižiūrėkime, kaip tai veikia. Let's look at products that are simple household products, the sort of things that everybody has at home. Pasižiūrėkime į paprastus produktus, kuriuos kiekvienas žmogus naudoja namuose. Things like cleaning products, Valymo reikmenys, personal hygiene, asmeninės higienos reikmenys, healthy lifestyle, sveikas gyvenimo būdas, cosmetics and skincare. kosmetika ir odos priežiūra. Are they exciting products? Labai įdomus produktai. No, a Ferrari or a Rolex is much more exciting, right? Bet nelabai, iš tikrųjų, Ferraris arba Rolexas yra kur kas įdomesni. But have you ever seen in a Ferrari or a Porsche or a Rolls-Royce shop people standing in line to buy one of those things? Bet ar kad nors matėte eilę prie Ferrario, Porsche, Rolls-Royce'o parduotuvės eilę ir visus norinčius iš jos kažką nusipirkti? Where do you always see a long line of people spending money? Kur jūs paprastai pastebite žmonių eilę, kurie nori kažką nusipirkti? Every country, every city, every town. Kiekvienoje šalyje, kiekviename mieste ar miestelį. When they're buying simple, basic domestic products. Žmonės perka paprastus kasdieną naudojamus daiktus. That's the biggest river of money in every country. Tai yra didžiausia upė pinigų, nesvarbu kokia tai yra šalis. So, when you want to change your financial reality, Taigi, jeigu norite pakeisti savo finansinę realybę, there are 3 simple steps. yra 3 paprasti žingsniai. And this is also a little bit difficult to believe. Ir tai iš tiesų gali būti šiek tiek sunku patikėti. Because when we think of becoming very wealthy, we have a tendency to think that it must be very complicated and very difficult.
Nes kai mes pagalvojame, kad būtų įmanoma tapti labai turtingiems, mes paprastai galvojame, kad tai turėtų būti labai sudėtinga ir komplikuota. But really, the answer is somewhere else. Bet iš tiesų atsakymas yra kai kur kitur. Switch, share, and duplicate is enough if it's done correctly to make you rich and free. Pakeisti, dalintis ir duplikuoti yra 3 paprasti žingsniai, kurių užtenka, kad jūs padarytų laisvus ir turtingus. When you switch, you change where you do your shopping. Pakeisime būdą, kuriuo jūs perkatės. When you become a partner with a manufacturer, Kai jūs tampate partneriu su tiekėju, your home is your own shop. jūsų namai yra jūsų pačių parduotuvė. You order directly from the manufacturer. Jūs išsakote tiesiai iš tiekėjo, The courier brings you the products. kurjeris jums atsiunčia produktus. And you get a score at with the manufacturer for a percentage of the money. Ir jūs gaunate taškus tiekėjų nuo procentalios sumos. Because when you go shopping, you think you're buying a product, but really you're helping the shopkeeper pay for his shop. O iš tiesų, kai jūs einate pirktis pas kažką kitą parduotuvę, jūs padedate tos parduotuvės vedėjui susimokėti už savo parduotuvę. If you do that for 10, 20, 30, 50 years, none of that shop is yours. Ir nesvarbu, kiek laiko tai darysite, 10, 20 ar 50 metų, jokia dalis tos parduotuvės netampa jūsų. When you work for your boss, 10, 20, 30 years, none of that factory is yours. O jeigu dirbate savo bosui 10, 20 ar 50 metų, jokia dalis to faktoriaus netampa jūsų. So you sell your time and you spend your money and you take the products home. Jūs leidžiate savo laiką, naudojate savo sunkų darbą ir pasimate tos produktus namo. When you finish the products, I'm sorry? and when you finish the products, Ir kai galiausiai pabaigite produktą, the time is gone because you've sold it. Laikas dingo, nes jūs jį iššvaistėte. The money is gone because you've spent it. Pinigai dingo, nes juos išleidote. And the products are gone because you've used them. Ir produktas dingo, nes jūs jį panaudojote. So it's 0, 0, 0. Taigi visur nuliai. Here, the concept is totally different. Čia idėja yra visiškai kitokia. If your family is doing shopping, say, for €400 a month, Įsivaizduokime, kad jūsų šeima išleidžia 100 eurų, 400 eurų per mėnesį. every family is different, so I can't use every example. I'm just going to use one example. Visos šeimos skirtingos ir aš negaliu tiesiog panaudoti visų pavyzdžių, tai aš naudosiu šį. If you're a single, you're obviously spending less. If you have 6 children, you're spending more. Jei gyvenate vienas, išleidžiate mažiau, jei turite 6 vaikus, be abejo, išleidžiate daugiau. But as a partner, you get a 30% saving the moment you join the partnership. Bet kaip partneris jūs gaunate 30% nuolaidą tuo momentu, kai tampate partneris. So in reality, you get about €500 worth of products for €400, and you are €100 in front. You're €100 better. Taigi, jeigu perkate prekių už 500 eurų, jūs sumokate tik 400 eurų ir jau sutaupėte 100 eurų. Now, that small amount is not going to change your life. Ir ši maža suma nepakeis jūsų gyvenimo. But when you read books from very, very successful, financially successful people, Bet jeigu skaitote knygas iš labai sėkmingų žmonių, they say if you don't respect the small money, you will never see the big money. ir jie sako, jeigu negerbsite mažų pinigų, niekada nematysite didelių pinigų. So if the idea is logical to you, Tai jeigu ši idėja yra jums logiška, if the extra savings is logical to you, jei papildomos santaupos jums yra logiška, you share the idea with some of your friends. jūs pasidalinate šią idėją su savo draugais. And 3 things will happen. Ir nuostabus dalykai atsitiks. Some of your friends will never understand what you're talking about. Kai kurie iš jūsų draugų niekada nesupras, apie ką šnekate. Some of your friends will try it a little bit, Kai kurie iš jūsų draugų pasistengs šiek tiek, mainly just being customers. turbūt daugiausia bus klientai. And some of your friends will fully understand how big this opportunity really is. O kai kurie iš jūsų draugų supras, kokia tai didelė yra galimybė.
Now, you have many friends in your telephone, you've got many friends in Facebook, and just everybody's got lots and lots of friends. Turbūt savo telefone ar Facebook'e turite labai daug draugų. If you were to look at the names just in your telephone, Jeigu peržiūrėtumėte sąrašą tiesiog savo telefone, and you were to ask all the people in your telephone how much money they spent on basic, simple things last month, ir kiekvieno iš tų žmonių paklaustumėte, kiek jie išleido pinigų tą mėnesį, you would be shocked how big the amount is. jūs būtumėte priblokšti, kokia tai didelė suma. And that's business potential that you have, which is disappearing every month. Ir tai verslo potencialas, kurį jūs turite, bet jis išnyksta kiekvieną mėnesį. So you share the idea with some friends. Taigi pasidalinote idėją su keliais draugais, They start shopping in the same place as you. jie pradeda apsipirkinėti ten pat, kur jūs. The manufacturer sees that you created a group. Tiekėjas mato, kad jūs susikūrėte grupę. And on this bonus scale, your income starts to increase. Ir šioje bonus skalėje jūsų uždirbami pinigai pradeda didėti. As you create more turnover, not so much by selling, but by sharing the idea with other people who buy from the same place. Ir kai sukūrėte daugiau žmonių, kai randate daugiau žmonių, kurie perka iš tos parduotuvės, nebūtinai jiems parduodami, bet jiems tiesiog pasakodami, You buy what your family needs, and they buy what their family needs. jie perka, ko jų reikia šeimom, ir jūs perkate, ko reikia jūsų šeimai. Just like in your local supermarket, everybody buys for themselves. Kaip ir jūsų parduotuvėje, bet kokioje nueisite, visi perka savo. Now you're making about €250 a month. O dabar čia uždirbate jau 250 eurų per mėnesį. And it's a good idea to think about your job, where you work. Ir čia visai gera idėja pagalvoti apie savo darbą, kur dirbate. What would you have to do to get a pay rise of €250? Ką jums reiktų padaryti, kad jums pakeltų algą 250 eurų? Now, your friends are going to understand the concept more and more as they practice. Jūsų draugai supras šią idėją vis labiau ir labiau, kuo daugiau jie tą darys. And when you teach your friends step 1 and step 2, Ir kai išmokinate savo draugų pirmo ir antro žingsnio, interesting things begin to happen to your income. įdomus dalykai pradeda daryti su jūsų uždirbamais pinigais. If you can build a small group, your friends can build a small group. Jeigu jūs galite sukurti mažą grupę, jūsų draugai gali sukurti mažą grupę. If you can have some children, your children can have some children. It's just nature. Jeigu jūs turite vaikų ir jūsų vaikai turės vaikų, tai tiesiog paprasta gamta. But as the group grows, Ir kai grupė auga, the turnover grows, pinigų kiekis auga and your profit grows. ir jūsų uždirbami pinigai auga. Now you're making €1,000 a month, Dabar jau uždirbate 1000 eurų per mėnesį, about €12,000 every year. apie 12 000 eurų per metus. What will that change in your life? Ką tai pakeistų jūsų gyvenime? Now, your friends see that you're progressing, they want to progress. Jūsų draugai mato, kad jūs tobulėjate, jie nori tobulėti. And if you help your friends progress, Ir jeigu padėsite savo draugams tobulėti, they make more money and you make more money. jie gauna daugiau pinigų ir jūs gaunate daugiau pinigų. And this concept grows to a certain stage where you reach the maximum bonus level. Ir ši idėja auga tol, kol pasiekite maksimalų bonus lygį. And for most people, that would look like the end, Ir tai daugumai žmonių atrodytų kaip pabaiga. because that's how the graphic seems to look. Nes taip atrodo grafika. But really, this is just now the beginning of the serious money. Bet iš tikrųjų tai yra tik tai rimtų pinigų pradžia. Up to this point, it was all practice, that, okay, paid practice, you were making money, but it was practice. Iki dabar tai buvo praktika, aišku, apmokama praktika, bet vis tiek praktika. Now we start building a serious business. O dabar pradame statyti tikrą verslą. If your friend here who's growing decides that he would like to make the maximum bonus as well, Jeigu jūsų draugas, kuris taip pat augina savo grupę, norėtų pasiekti šitą maksimalų bonusą, you help him. jūs jam padedate. When he gets to 21% bonus, that's a finished project. Kai jis pasiekė 21% bonusą, tai yra užbaigta grupė. And for every finished project like this, Ir už kiekvieną tokią pabaigtą grupę,
You get an extra roughly €1,000 from this leadership 6% bonus for every group that you finish. Gaunate papildomai 1,000 eurų, kas yra 6% lyderio apdovanojimas už kiekvieną grupę, kurią pabaigėte. Every month, month after month, year after year, Kiekvieną mėnesį ir kiekvienais metais you build the group once, jūs pastatėte komandą vieną kartą, but the money comes month after month after month after month. bet pinigai ateina kiekvieną mėnesį ir kiekvienais metais. When you build 3 groups, you have a wonderful title called Emerald. Kai pastatėte 3 grupės, turite nuostabų pavadinimą Emeraldas. When you build 6 groups, you have a wonderful title called Diamond. Kai pastatėte 6 grupės, turite nuostabų pavadinimą Deimantas. Now today, there are people who have built over 100 groups like that. Ir šiandien yra žmonių, kurie yra pasiekę net 100 grupių. Can your imagination stretch to a point where you're making €100,000 a month? Ir ar galite taip įsivaizduoti, kad uždirbate 100,000 eurų per mėnesį? Because people have done it. They started at 0, not sure if this is for them, and they've gotten to such a level. Nes žmonėms tai pavyko, jie pradėjo nuo nulio, nežinojau, ar tai iš tikrųjų yra jiems. So what have we learned up till now? Tai ką sužinojome iki dabar? The normal market system costs you a lot of money. Normali marketingo sistema jums kainuoja labai daug pinigų. The new market system can make you a lot of money. O ši nauja marketingo sistema jums gali padaryti daug pinigų. The difference is very simple. Skirtumas yra labai paprastas. You change where you do your shopping, Pasikeičiate vietą, kurioje apsiperkate and you share your experience with your friends. ir pasidalinate savo patirtimis su savo draugais. Now, until we get the correct instructions, we're just guessing in any field, whether it's medicine, architecture, anything. Ir kol mes neturime tam tikrų instrukcijų ar teisingų instrukcijų, mes tiesiog spėliojame, nesvarbu, kokia tai būtų sfera, ar medicina, ar architektūra, bet kur. If this business is going to be successful for you locally, nationally, internationally, Ir kad šis verslas būtų jums sėkmingas jūsų rate ar tarptautiškai, you need the correct instructions not from people who have a theory or an opinion, like everybody has a theory and an opinion, but you need to get instructions from practical experts. tai jums reikia instrukcijų ne iš žmonių, kurie turi kažkokią teoriją ar idėją, nes visi žmonės turi teorijų ir idėjų, o iš žmonių, kurie turi praktinės patirties. Network 21 is the biggest business education system for adults in the world today. Network 21 yra didžiausia edukacinė sistema suaugusiems pasaulyje. Not for children who sit in school for 8 hours, but for adults who have life responsibilities. Ir tai nėra vaikams, kurie sėdi mokykloje 8 valandas per dieną, o tai yra suaugusiems, kurie turi savo darbų ir kitų reikalų. We have small meetings, medium meetings, and very large meetings. Mes turime mažus, vidutinius ir labai didelius susirinkimus. There is a meeting, something like what we're doing now, but we meet together in a hotel, in a large hall called Open Plans. Paprastai tokie susirinkimai, kokį turime dabar, vyksta viešbučiuose ar salėse, kurie yra vadinami atviri planai. A successful person who is a practical expert is doing the presentation. Ir sėkmingas žmogus, kuris turi tam tikros praktinės patirties, yra žmogus, kuris veda tą susirinkimą. Every week we have 1,000 meetings like that around the world. Ir kiekvieną savaitę mes turime 1000 tokių susirinkimų aplink pasaulį. Naturally, the virus has interrupted this for us, but not for long. Ir natūraliai šitas virusas šiek tiek pakeitė formatą, kaip viskas vyksta, bet nebeilgam. We have bigger meetings called business building seminars. Turime didesnius susirinkimus, kurie vadinasi verslo statymo seminarai. Once a month, once every 6 weeks, we invite an international expert to speak and teach. Kartą per mėnesį ar 6 savaitės mes pakviečiame tarptautinį profesionalą, kuris kalba ir mokina kitus. Very, very practical information is exchanged at those meetings. Šiuose susirinkimuose yra keičiamasi labai praktiška informacija. We have weekend seminars. Turime savaitgalio seminarus. Every 4 months, in every country where we're operating, we have a weekend seminar.
Kas 4 mėnesius vis kitoje šalyje, kurioje yra įkūrus Network 21, mes turime savaitgalių seminarus. Friday, Saturday, Sunday, we get together. Penktadienį, šeštadienį, sekmadienį mes būname kartu. And here you see the evidence of how huge the success can be and how quickly. Ir čia šiuose seminaruose pamatote įrodymus, kokia didelė sėkmė gali būti ir kaip tai greitai gali nutikti. But to help you learn the practical side of the business on an everyday basis, we have a mobile education system called Network 21 Mobile. O kad jums tai padėtų kasdienėme gyvenime, mes turime telefoninę programėlę vadinamą Network 21 Mobile. It gives you a chance to listen to very, very successful people anytime that's convenient for you. Tai jums teikia galimybę klausyti labai sėkmingų žmonių, bet kuriuo dienos metu ar nesvarbu, kur jūs esate. It's also available on a CD basis. Taip pat tai galima pasiekti su DVD diskais. And there are books which we suggest that one reads. Ir yra knygų, kuriuos mes skatiname žmonės skaityti. Every library has thousands of books, so which ones should you read? Ir kiekviena biblioteka turi tūkstančius knygų, tai kurias turėtumėte skaityti? Here, the books are selected for you, which give you the right information at the right time. Čia knygos yra specialiai atrinktos jums, kad galėtumėte gauti informaciją tos, kurios jums reikia tam tikrų metų. And there's more than 1 million of us around the world doing this professionally. Ir yra mūsų daugiau nei 1 milijonas žmonių, kurie tai daro aplink visą pasaulį profesionaliai. So it's not a small project. Taigi tai nėra mažas projektas. Okay, the slide doesn't want to change. Kažkodėl nesikeičia skaidriai. One moment. Sorry. Okay. Now, in Poland, we were very excited at the beginning of the year. Šių metų pradžioje mes buvome labai nudžiuginti Lenkijoje. Because we were going to have Daiva and Arturas come to Poland to teach us their success. Nes mes laukiame Daivos ir Arturo Lenkijoje, kad jie papasakotų savo sėkmės istoriją. And there were hundreds and hundreds and hundreds of people very excited to listen to them and learn from them. Ir daugybė šimtų žmonių buvo labai jų laukė ir buvo labai nusiteikę klausyti jų istorijos. But unfortunately, the changes in the market stopped that, so we're still waiting. Bet dėja, virusas šiek tiek pakreipė šį planą ir mes vis dar jų laukime. We have a line of product categories in this industry. Turime kelias kategorijas produktų šioje industrijoje. Exclusive product, exclusive manufacturers like Artistry, Power, XS, Neutralite, iCook. Vienetiniai gamintojai, kurių niekur kitur nenusipirktum prekių kaip XS, Neutralite, iCook, HIM ir taip toliau. And the categories of product are things like hair care, cosmetics. Ir tokios produktų linijos kaip plaukų priežiūra, kosmetika, dental care, men's cosmetics, dantų priežiūra, vyrų kosmetika, children's products, health and wellness, vaikų produktai, geras gyvenimas ir sveikata, sport and training, skincare, sportas ir treniravimas, odos priežiūra, laundry cleaning, kitchen, food. Skalbinių valymas, virtuvė, maistas. And what excites a lot of people after sitting at home now because of the virus, weight loss. Ir kas labiausiai pradžiugina visus žmonės po tokio ilgo sėdėjimo namuose, tai svorio metimas. Some of the exclusive brands like Neutralite. Tokie vienetiniai brandai kaip Neutralitas. Neutralite is more than 80 years old as a company. Neutralitas yra kaip kompanija yra senesnis nei daugiau nei 80 metų. It's the first company in the world which started making organic vitamins and supplements. Tai yra pirma kompanija pasaulyje, kuri pradėjo kurti organinius vitaminus ir papildus. And they invented the concept of a multivitamin. Ir jie sugalvojo tokią idėją kaip multifunkcinis vitaminas. They are the biggest in the world in this field, number one. Šioje sferoje jie yra didžiausi ir numeris 1 pasaulyje. And exclusive to us. You can only get Neutralite through this business system. Ir juos galima nusipirkti tik tai esant šiame versle.
Teespring is the most effective water treatment, water cleaning system for home use in the world today. Number one. Espring yra pati geriausia pasaulyje vandens valymo sistema, kurią galite naudoti namuose. The world water is becoming more and more polluted every year. Pasaulio vandenys tampa vis labiau ir labiau užteršti kiekvienais metais. And if your body is going to be healthy, it needs to be clean on the inside. Ir jeigu norite turėti sveiką organizmą, jis turi būti švarus iš vidaus. Body key is a fantastic concept for weight control. Body key yra nuostabi idėja, jeigu norite mesti svorį arba prisižiūrėti svorį. And it's not based on some dietary theory. They use your DNA to identify what your body needs. Ir tai nėra kažkokia idėja, kad jūs nevalgytumėte maisto, tai yra idėja, kuri manipuliuoja jūsų DNR ir suteikia jums to, ko reikia jūsų organizmui. So it's the most advanced weight treatment system in the world today. Taigi tai yra labiausiai pažengusi svorio atsižiūrėjimo šaka pasaulyje. Cosmetics are an interesting subject. Kosmetika yra labai įdomi tema. You know that 55 years ago, there was only 3.5 billion people on the planet. Ar žinote, kad prieš 50 metų pasaulyje buvo tik 3,5 milijardo žmonių? Now there's 7 billion plus. Dabar yra virš 7 milijardų. Half of them are women. Pusė iš jų yra moterys. Do you think that the cosmetic industry is growing? Ar manote, kad kosmetikos industrija auga? It is exploding. Ji iš tiesų sprogsta. There is huge money to be made just in this single line. Yra galima užsidirbti labai daug pinigų vien šioje vienoje linijoje. And normally, you know, when a wife spends a lot of money on cosmetics, a husband is very uncomfortable. Ir paprastai, kai moteris išleidžia labai daug pinigų kosmetikai, vyras būna nelabai patenkintas. But when the husband sees that the woman is making more money than she is spending, Bet kai vyras pamato, kad žmona uždirba daugiau pinigų nei išleidžia, the husband is very happy. vyras būna labai laimingas. When we look at the basic products like home cleaning products, personal hygiene, some food products, Kai pasižiūrime į paprasčiausius namų produktus, kaip namų valymas, maistas ar bet kokie kiti produktai, kuriuos naudojate namuose, they're not very exciting products, but the amount of money spent in every country is surprising. Jie nėra labai įspūdingi produktai ar kažkaip labai įdomus, bet kai pažiūrite į statistiką ir kiek pinigų yra išleista ties šią sferą aplink pasaulį, jūs labai nustebtumėte. XS is a product which is like an energy drink, XS yra produktas kaip energijos gėrimas, but as you do analysis, you will find that it is the only safe, healthy power drink in the world. bet jeigu jį šiek tiek patyrinėtumėte, suprastumėte, kad tai yra vienintelis sveikas ir natūralus energetinis gėrimas pasaulyje. The company that we work with, our partner, is Amway. Ir ta kompanija, su kuria mes dirbame, ta kompanija vadinasi Amway. And here is some very, very important information for you. Čia yra jums labai svarbios informacijos. Because if you're going to make financial decisions, don't make them emotionally. Make them on facts. Ir jeigu ketinate priimti kažkokius finansinius sprendimus, nedarykite to iš emocijų, darykite tai gavę visus reikiamus faktus. A company that has been in the market more than 60 years is a serious company. Kompanija, kuri yra sukurta prieš daugiau nei 60 metų, yra rimta kompanija. It has over 3 million partners around the world. Ji turi daugiau nei 3 milijonus partnerių aplink visą pasaulį. It's not a small project. Tai nėra mažas projektas. Since 1959, Amway has paid out to the partners more than $6 billion in bonuses. Nuo 1959 Amway yra išmokėjus daugiau nei 6 milijardus bonusų partneriams. Now you need to listen very carefully to the next comment. Dabar labai reikia jums įdėmiai klausyti kito komentaro. That is more money than any other company in the world has ever paid out. This is the most payment effective company that has ever existed. Tai yra daugiau nei bet kuri
kita kompanija pasaulyje yra išmokėjusi savo darbuotojams. Over 1,000 patents registered. Jie turi registruotų daugiau nei 1000 patentų. A company that has one patent is already considered to be serious. Kompanija, kuri turi nors vieną patentą, jau yra apie ją galvojama apie rimtą kompaniją. But a company that has over 1,000 patents is an example. Bet kompanija, kuri turi 1000 patentų, turėtų būti pavyzdys. We're operating in over 100 markets around the world. Mes turime daugiau nei 100 šakų visame pasaulyje. So it's not a startup. Tai nėra kažkas mažo. 100% unconditional money-back guarantee for 3 months on every product. 100% garantija, kad grąžinsime pinigus, nesvarbu kas atsitiks. That is either arrogance or complete confidence in the quality of your product. Tai arba labai didelė arogancija, arba visiškas pasitikėjimas savo produktu. But if they didn't fail for 60 years, that means the products are exceptional. Bet jeigu jie nesusimovė per 60 metų, tai turbūt produktai yra neįtikėtini. And just the example of Neutralite again, #1 best-selling natural vitamin and supplement brand globally. Ir vėl paimkime Neutralite kaip pavyzdį, tai yra numeris 1 pardavimuose pasaulyje kaip vitaminų ir papildų kompanija. So, what did we talk about? Taigi, apie ką mes šnekėjome? We talked about, firstly, consider your future. Taigi, pirmą šnekėjome, pagalvokite apie savo ateitį. How should it look? Kaip ji turėtų atrodyti? If you were to design your future, what sort of income would you like, how much free time would you like, and how much future security would you like? Jeigu galėtumėte sukurti kokią norite ateitį, kiek įsivaizduojate, kad uždirbtumėte pinigų, kiek turėtume laisvo laiko. Let's look at these points again. Ir dar kartą peržvelkime šios taškus ar žingsnius. Have you ever switched shops? Ar kad nors keitėte parduotuvės? Yeah, you do that all the time. Žinoma, darote tai kiekvieną dieną. One time you buy from this shop, another time you buy from that shop. Everybody does that. Vieną kartą perkate iš vienos parduotuvės, kitą kartą iš kitos, visi taip daro. So switching is not a problem. Taigi pasikeisti nėra problema. When you discover something good, a dentist, a film, a restaurant, you share with your friends, right? Jeigu surandate kažką gero, kaip dentistą, filmą ar kažkokį nors maistą, pasidalinate tai su savo draugais. So switching you do all your life, sharing you do all your life. Taigi keičiatės visą gyvenimą ir dalinatės su draugais visą savo gyvenimą. And really the only thing that we need to learn here as a new concept Taigi vienintelis dalykas, kurį mums reikia išmokti kaip naują idėją, is how to duplicate this. kaip duplikuoti šitus pirmus 2 žingsnius. And there is number 4. Ir žinoma yra 4 žingsnis. And that is for you to realize that you can structure a truly fantastic life of freedom. Tai yra, jums reikia suprasti, kad jūs patys galite susiprojektuoti savo ateitį ir laisvę. So in this situation, Taigi šioje situacijoje, what did we see up to now? taigi peržiūrėkime, ką aptarėme iki dabar. Did we see extra income? Ar pamatėme papildomų pinigų šaltinį? Sure. Taip. We see your own business being developed? Ar pamatėme, kaip galite susikurti nuosavą verslą? When you stop being the only income system and you have a big organization, Kai nustojate gauti pajamas iš vieno šaltinio ir tampate didelę organizaciją, you have lots of free time. turite daug laisvo laiko. When you read the books and learn from successful people, your personal development is automatic. Kai skaitote knygas ir mokotės iš kitų sėkmingų žmonių, jūsų asmeninis augimas yra automatiškas. Did you see how helping others gives you more money? Ar pastebėjote, kaip padėdami kitiems galite uždirbti daugiau? They make more money, you make more money. Jie uždirba daugiau ir jūs tuo pačiu uždirba daugiau. You have your circle of friends, but your friends have their other circle of friends. Jūs turite savo draugų ratą, bet jūsų draugai turi savo draugų ratą. So you're meeting more people doing this. Taigi šitai darydami susipažįstate su vis daugiau ir daugiau žmonių. When you start making
5,000–10,000 euro a month, ir kai pradedate uždirbti 5 arba 10,000 eurų per mėnesį, your retirement looks very good. Jūsų senatvė atrodo labai gerai. And what is interesting here is that you are not working for the company. You are the owner of your private business. You are not working for the company. Ir kas įdomiausia, kad jūs nedirbate šiai kompanijai, jūs esate nuosavo verslo savininkai. So you can leave this business for your children and your grandchildren. Taigi galite palikti šį verslą savo vaikams ir savo anūkams. So when we look at the whole list here, Taigi, kai pažiūrime į šitą visą sąrašą, at the beginning I said you can choose two things. ir pradžioje sakiau, kad galite pasirinkti 2 dalykus. But really, when you understand this business, you realize that you get all of these points. Bet iš tikrųjų, kai suprantate, apie ką yra šitas verslas, jūs gaunate visus šios taškus. So we have now come to the end of this presentation. Taigi, pasiekime šios prezentacijos pabaigą. And what I would suggest that you do, Ir ką aš pasiūlyčiau jums daryti, if you are looking at this for the first time, jei žiūrite į tai pirmą kartą. you can have an opinion, because we all have the right to have an opinion. Jūs galite turėti savo nuomonę, nes mes visi turime savo nuomonės. But my suggestion would be that you speak to the person who invited you. Bet mano pasiūlymas būtų jums pasišnekėti su to žmogum, kuris jūs pakvietė. Find out the facts, the real facts. Išsiaiškinkite faktus, tikrus faktus. You see, 30 years ago, when somebody showed me this idea, Matote, prieš 30 metų, kai man kažkas parodė šią idėją, I was very confident knowing that this is not for me. aš buvau visiškai tikras, kad čia yra visiškai ne man. That this is not a real business. Kad tai nėra tikras verslas. But for some reason, I looked further. Bet dėl kažkokios priežasties aš pasižiūrėjau giliau. Today, I have a business in more than 20 countries. Ir šiandien aš turiu verslą, kuris apima daugiau nei 20 šalių. And it was so easy to walk away. Ir buvo taip lengva nuo jo nueiti. But I'm so glad that my sponsor, the person who invited me, took me to a weekend seminar. Bet aš labai džiaugiuosi, kad tas žmogus, kuris mane pakvietė ir mano sponsorius, pasėmė mane į pasaulinį seminarą. There I woke up. There I understood how big this could be. Ten aš iš tikrųjų atsibudau ir pamačiau, koks didelis visas šitas gali būti. So I hope one day in a year or two, I hear your presentation. Taigi tikiuosi, kad kažkurią dieną, gal po metų, gal po 2, aš išgirsiu jūsų prezentaciją. That on a strange 2-part Zoom meeting, you heard some strange information. Kad kažkada kažkokiame keistame Zoom sutikime aš išgirdau informacijos. But you decided that you're going to check it out. Ir jūs nusprendėte, kad jums tai įdomu. And you decided that you're going to listen to a few recordings, try a few products. Ir nusprendėte paklausyti iš kelių įrašų ir išbandyti kelius produktus. Invite a few friends to have a look. Pakviesti kelius draugus, kad jie pamatytų, ką jūs veikiate. And suddenly it grows out of control. Ir staiga tai išauga be jokios jūsų kontrolės. So thank you very much for being patient with this 2-language presentation. Dėkui labai, kad buvote su mumis per šią prezentaciją. I hope one day when all this crazy stuff around the world finishes, Ir tikiuosi, kad vieną dieną, kai visa šitą beprotystę aplink pasaulį pasibaigs, we'll meet somewhere in a beautiful place on one of the Amway trips that Amway takes us on. mes susitiksime kurioje nors kelionėje, į kur Amway mus veža. So the future is in your hands. The future is in your control. Taigi, ateitis yra jūsų rankose. Thank you again, Daiva and Arturas, for inviting me. Ačiū dar kartą Daivai ir Artūrui už tai, kad mane pakvietė. And thank you very much to my translator, who did a fantastic job today. Ir ačiū mano vertėjui, kuriam šiandien nelabai gerai sekėsi. Wonderful. Thank you very much.